Sveiki, mano vardas yra Maksas ir mes esame Skills Studio. Ir šiandien mes išmoksim labai paprastą bazinį judesį. Jisai vadinasi Fresco. Pradėkime. Pats judesys eina iš šono į šoną. Jeigu mes einam iš kairės į dešinę, iš pradžių juda kairė koja, tada dešinė. Vienas, du. Jeigu judam į kairę, iš pradžių dešinė, tada kairė. Trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Prijunkime prie to krūtinę. Pirmiausia, mūsų pečiai žiūri tiesiai. Kaip yra neteisinga daryti, jeigu jūs perinat į šoną ir jūsų pečiai sukasi. Teisingas variantas yra, jeigu jūs laikot pečius visiškai tiesiai. Vienas, du, trys, keturi, šeši, septyni, aštuoni. Ir dar vienas dalykas, jūsų rankas. Jūs turite prijungti rankas, pakeldami ją tiesiai ir jūs pradedat kelt ranką lygiai lygiai nuo klubų. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Darant fresno reikia daryti pop. Čia yra staigus raumenų įtraukimas ir atpalaidavimas, pagrindinė popingo technika. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Fresno galima daryti ne tik tais tiesiai. Galima daryti, pavyzdžiui, dar į šoną. Arba su rankos lenka kampu. Tačiau visus pagrindinius principus reikia išlaikyti tiesius pečius ir kojų judėjimą. Vienas, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Į šoną. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Kampu. Šeši, septyni, aštuoni. Dabar padarykim judesį su muzika. Daugiau išmoksite, kai ateisite